It was at this moment that he knew. He fucked up. Na kągi, padarom. Gerai, pirmoji strėlė. Antroji strėlė. What? Aš net, aš... čia saugu. Kur creeperis ne ant stogo buvo, jisai nuėjęs. Okei, du creeperiai yra. Ir voras ten tarp medžio. Sargiai. Oras? Koks oras? Ai, voras. Galvojau, tas dar stebė skraido. Aaaa, tik sarne. Okei. Viskas yra. Okei. Sala vėl mūsų. Ką pastebėjau, kad yra labai daug tipų visokiausių žuvų. Aha. Delfinai tiesa žaidžia su žuvim. Ir aš nežinau, ar jeigu jį pamaitinus žuvim, nes delfinus galima maitinti žuvime, bet dar neaišku, ar juos galima priversti poruotis. Man taip atrodo, vėliau bus galima ant jų jodinėti galbūt. Gal. Aš nenustepčiau. Nes taip eidavo ant senosios versijos. Žiūrėk, okay. ateik, Andriu. Kur tu esi? Varom į kitą salą, ten yra. Ten žinai kas yra? Ten yra šitas laivas sudužęs. What? Jisai įstrigęs tipo į salą? Jo. Čia kažkoks įdomus. Kas čia per duris? Ai, ten duris? Jo. Duris. Iš toli atrodo kaip koksai, tipo kaip monk. Kaip vienuolis. Okei, okay, bandom nukalysti. A čia yra oro iš viso. Ne, nėra oro. Ai, va, yra žiek tarp durų. Nice. Mes užėjik pakviepuosi grinu oro. O. Bet... Čestas jisai po vandeniu, ar neatsidaro, ar kažkas? Va. Atidariau, turim žemėlapį. Geras, žiūrėk, popierių turim. Viską išsitraukiam ir... trys burbuliukai. Aš radau žemėlapį. Gerai, bėg, greitai. Greitai, duok man irgi! Jo, oro! Aplaukėm į viršų, gal bus saugiau, ar dar yra čia tu čestą? Pasižiūrėk žemėlapį, mes galime eiti ieškot lobą, nes dažniausiai arti būna. Nu, aš turiu šildą išsiimti ir tada žiūrėti. Jeigu nori, aš galiu irgi pažiūrėti, aš moku skaityti. Ai, tu moki skaityti, mes čia esam. Bet čia jokių kryžiukų nėra pažymėta, čia aš tau dabar numesiu, tu žvelgi, kur tu esi. Su šlapinėjai. Ach, dėl to gal nusiplovė eiksiukas. Gerai, žinau aš. Jo, dabar pradėkime nuo to, man reikia šiaurė. Saulė leidžiasi ten, tai reiškia ten vakarai. Šiaurė ten. Keliaujam, su valtim noriu keliauti. A, tiesą pasakęs, aš norėčiau apsiginkluoti pradžiai. Į maistą. Nu jo, tada galim. Jokio jo. Maisto. Čia kiaulė yra. Ir višiukas. Wow, ir kiaušinis. Nice. Gyva, mes ja. Vieną. Aš priplauksiu. Aha, privažiuok. Pip. Pip. Au, ne aš pastumiu kiaulę, bet ji pastumė mane. Okay. Grįna kiaulę. Na, kiaulyte. Na. Palauk, dabar man reikia kažkaip... Aha, privažiuoti ir... Na. O, va, yra. Gerai, yeah. Aš mišiukėjimą. Tai man prie kiaulės nesėdėti. Ja. Aišku, supratau žinutę. Atsiprašau, daugiau neriaugėsiu filmavimo metu. Arba aš esu po lava. Šiaip būtų labai gerai lavas gauti. Jo, kepimui. Bet mes geležės neturim. Oho, gerai dabar. Ant tų žodžių geležės, jei. Airono nemažai yra. Dabar. Virš manęs grinai yra lavos ežeras. Aš pasistengsiu nesudegti. Būtų gerai. Oh. Shit. Šia susibuginė, ar kas čia darosi? Labai keistas. Jo, super, čia visas ežeras. Aš pamėginsiu jį kažkaip atkasti, kad čia būtų mums prieimas prie jo. Gerai. Senas geras maininimas. Jip. Man patikdavo mainintis visą laiką. Nežinau. Aš labai bijodavau visą laiką. Aš labai bijodavau į tą požymus. Raminantis kažkoks tai... Na, į keivus visada baisu eiti tuo labiau, kai čia hardcore modes, bet
Bet vat kažkaip jausdavaus tikrai saugiau negu kad ant žemės. Nu, atsižvelgiant dabar į šitos tokios mini niuansėlius, kada tave gali skraidantį pabaisą užpulti iš nei iš jo, nei iš to, tai jo. Aš padarysiu labai fainą vietą vežliams, kur bus pusė ant žemės, pusė ant po vandeniu. Ten taip jie turėtų jaustis, nu žinai, ne kaip kokiam zoologijos, nu vien žodžiu. Vien kaip žodžiu. Gamtos rezervatė. Jo, jiems turėtų būti labai fainai, po to padidinsim jiems, kad geriau jaustusi. Esmė tame, kad šiaip vežlių monstrai negaudo, ne? Bet jeigu yra jauniklis, tai yra mažiukas, tai juos gaudo. What? Ja, mobai, tai jos reikės. Mobai gaudo vežlių, tai nuo ko... Jos... Ja. Net, ta prasme, pasyviems mobams darosi gyvenimas sunkus Minecraft'e. Jip. Pagaliau ir jie supras, ką reiškia mums, arba būt mūsų kailyje. Nepasiduoda tavo? Ja, kažkoks užsispyrė šitas. Eik į savo rezervuarą. Štai, maladėts, nice. Ir aš tau dar jį dabar tvarkau. Tai, sutvarkiau jam rezervuarą. Tas obsidian kirtimas, jis toks terapinis dalykas. Tu po valandos pop. Tu vėl po 10 minučių pop. Taip atrodo, čia reikia atidaryti šitą vietą. Moksliškai, žinai, reikia viską paaiškinti. Man taip atrodo, jas reikia sudauginti vandenį. Tu dabar kaip zoologas turėsi išsiaiškinti, kaip dauginasi vėžliai. Yes. Ok. Tipo, vienas paleidžia širdutės, kitas ne... wait, what? Aš iš juos išleidau už rezervuaro. Ok. Pala, ir kažką... Ai va. Yes, vienas kiaušinis atsirado ir dar vienas kiaušinis atsirado. Ne, iš viso... Ten žinai, kiek padėjo jų? Na. Du. Ir be to, jeigu užlipiant kiaušinio, tipo šokdamas, tai sutraiškai. Ja. Tai jau sutraiškai, ne? Ne. Jau šitai išmokęs visu. Ok. Čia faktiškai reikia taikyti tos momentus, kada lietus lyja per lietų visada geriau kimba. Man įdomu, ar čia iš visi manoma pagauti kažką. Oh, shit! Ok, labas rytas. Jūs jau turite draugų. Tu ir tipo požymėse girdi. Taip, kuo puikiausiai. Ja, čia truputėlį šiek tokia nesąmonė. Na, bet daug tyliau negu kad, tarkim... Wow, aš jį su šildu atmušiu ir jis iš karto pakilo ją dangų. Sakykim, aš kada buvau viršuje, tai daug geriau girdėjosi. Eik, tu saujus, kiek daug gybinu jama. Taip, ir jo, nenuvertink šito padarėlę, nes jis kirsteli gerai. O, ten pas tave linksmą, kiek girdžiu. Šitą obsidian, tai sakau, primaininti iš karto portalai, nes paskui labai tingiesis. Gerai. Ir dar fancy padariau 3-2. Ai, tai tu turi šitą... Wow, kaip tu čia fancy padarėjai, wow. Nu, aš turiu deimantinį pikeksą, aš ten maininausi ir ieškojau ironą ir kaulą. Aš maininau tokį didelį kambarį, tada sakau, reikia padaryti mums šitą enchanting table. Bet pasirodo, reikia tam, kad iškirsti obsidien, reikia deimantinį pikeksą. Yeah. Pasidariau deimantinį pikeksą, liko vienas deimantas, tai dabar vėl paieškas deimantą. Auksas, wuuu! Jei. Visą laik smagu rasti auksą, nors taip greitai paklausus, nespėtum pasakyti turbūt, kam tau jisai reikalingas. Jip. Nors pala, dabar tai auksiniai obaliai. Pat štai iš uolų visur ten parnešiau daugiau dirto ir taip toliau, tai žodžio. Ok. Reikausi draugiškai. Aaaa! Ou. Zombis. Viskas gerai. Pavandeninis. Ai, jo.
Na jau diena išauštoja, tai viskas jau aušta, tai kaip ir viskas tvarkoja. Aš turiu idėją labai fainą. Pafeikinsiu truputėlį teritorijos. Pafeikinsiu teritorijos? Padarysiu dirbtinę teritoriją su akmeniniu karkasu. Iš išorės visiškai netrodys, kad tai yra kažkas shady, bet jo, toj pamatysiu, turiu idėją labai fainą. Vėl temsta. Ai, tai tu aš taip ir padarysiu dabar. Aš padarysiu iš namuko praėjimą į požemius. Jo, gera mintis, nes na, niekada negaliu žinot, kur užstriksiu, kurioje vien. Ar name, ar požemiai, tam pačiu. Nu ką, aš plaukiu. Na, sėkmės tau. Sėkmės. Plaukiu per koralus. Jums plak, gal reikia žemėlapį padaryti, žinai, taip ir padarysim žemėlapį. Bet čia, ar ne, ar čia netol... Ai, nors plak, aš mačiau čia mesą biomą, tai... Ja, aš jį ir plaukiu dabar. Tai vat, bet žinai, kad tenai nėra labai daug karvių. Nu, okei. O, pigmenas atsirado. Vat, šia garkeinu paėmu. Nesileisk užliuliuojamas, čia kaip sirena, žinai. Nu, gal biškai gražiau, nes su tokiu balsu, tai nelabai ką suviliuosi, bet... Tiek, žinai. O, deimantai, o, auks, o, kiek čia visko daug, žinai, oh no, aaaah! Oh yes, yra daug kai ką gero, nuėjau į kasyklas greitai ir ten kai kas buvo, tai yra minecart, reikia pažiūrėti, kad jūs jame bus. Ką radai? Koks lūtas geras, eik tu savo. Žiūrėk, radau enchanted golden apple. Enchanted, dar geresnis negu Golden Apple. 3 duonos, 2 Activator Rail, Kaulo, 9 lapės lazulį, 2 deimantus. Nice. Eina savo ir aš pasidėjau visas strėlės. Eina savo kaip blogai. Dabar įdomu, kaip man čia. Gerai. It was at this moment that he knew. He fucked up. Eik tu savo, vos nenumiriu aš. Eik tu savo. Na štai, grįžau. Kaip sekasi, ponai? Baik. Man labai prasta situacija. Aš nemiriau, ane? Aha. Palabiškai. Sekundę. Na, paskoks. Man dabar tiesiog net rankas dreba, kokia situacija yra. A, ok, kas nutiko? Aš plaukiojau su valtimi, ieškodamas naujų teritorijų, ne, visokiausio. Ir atėjo naktis, ir aš nuplaukiau labai toli ir nespėjau parplaukti namo, žinai, ir plaukiojau dabar po kitokas visokas teritorijos. Nusprendžiau išlipti į krantą, kuri buvo smėlio, tiesiog paprastas salelė. Tam pakapojau creeper, žinai, pakapojau skeletoną, tipo viskas chill, aš juos ten, žinai, kapoju naktį. Ir taip aš girdžiu iš dangaus. Okay. Atsisuku į dangų ir ten keturi. Keturi? Tai keturi. Reiškia, ne kiekvienam asmeniškiu, o šiai palauk, okay. Ir esmė tame, kad žinai kas... Okay, pas mūsų irgi namuose nieko gera, taip? Ir esmė tame, aš pradėjau plaukti su valtimi ir jie mane pasivijo. Oh my god, ne, tu nebandėjai užsikas po žemę, tu pradėjai plaukti su valtimi nuo jų. Jo, be abejo. Ir aš dabar... Kaip aplenk delfiną? Kaip pabėgti nuo delfino, bandyt plaukt. Man dvi gyvybės liko ir aš tiesiog atsijungiau, nes jie mane užkapojo, vėlė, kaip aš nežinau, ką daryti. Okay, tai tu gali prisijungti dieną. Oh my god, ne, tai aš įsivaizduoju, bet dar gerai, kad tu sugalvoji atsijungti. Gerai, jungios. Okay. Yra.
Yra jie. Greitai nusileidu į papačią. Jo, yra jie, turėtų degti jie dabar. Aš greitai valgau kelpą. Neuždusk svarbiausia. Jo, kyla į viršų. Dvi gyvybės, žinai, nes čia labai greitai galiu uždusti. Palauk. Jie sudegė jie. Yes! Yes! Veikinu, čia kažkaip tai jūrų tas dumblė čia plaukė viršui. Eik, saos neapsitrėčiau. Jo, neramu. Gali pas manęs mėginti plaukti, tik tais aišku dabar ar aš. Žinok, net žodžiu, aš nežinau, abejoju ar tu mane rasi, bet aš pamėginsiu aš rasti plaukiu, aš bandau, lovą. Aš dabar bandau savo, mūsų salą rasti. Pusė iš kur grįžau, nes aš aplaukiu visur ir stengiausi, bet ne, matome, okay. Neužkabinau aš tos vietos. To čimko. Va tam reikia turėti bent kokį žemėlapį. Mm-hmm. Taigi dabar papasakosiu, kas toliau vyko šitame epizode. Mat, tai yra labai daug medžiagos, tai yra pusantros valandos. Apsitai, šitas visas epizodas yra montuojamas iš 3 valandų medžiagos. Ir tai, ką dabar ekrane matote, kai aš dabar išsigelbėjau nuo šitų 4 fantomų, gavosi taip, kad Andrius išplaukė manęs ieškoti, bet jisai grįžo į salą tik po 1.5 valandos. Dėl ko taip gavosi? Tai esmė dabar man net sudėtinga sumontuoti šitą likusią medžiagą. Tai realiai yra taip, kad jisai išplaukė net ne į šiaurę, kur aš buvau, bet jis išplaukė į pietus. Ir mes 1.5 valandos tiesiog plaukinėjom po visus šitos vandenynus aplinkui ir vos radom po to salą. Aš tai šiaip turėjau žemėlapį, tai aš lengvai grįžau, bet kol Andrius rado, tai praėjo labai daug laiko. Tai realiai šitam epizode daugiau kažką normalaus mes niekur nebedarėm. Apart to, ką dar aš vienintelį dalyką padariau, ką tu jau pat ir pamatysite. Nes aš čia matau mesą salikę, tokią plokštumą. Ar čia dinai plokštuma yra, ar ne, tai aš nežinau. Plokštumėlė. Taip. Va, radau, viskas tvarkuoja, matau, aš tave šokinėti. Dariau! Aš parplaukiu! Oh, my God! Oh, kaip gera matyti tave ir salą. Oh, my, my. Ir keuliai lindusi į sieną. Oh, kiaušiniai? Ja. Nice. Pirmą kartą matau kiaušinės. Nice. Oh my god. Oh, ir dar pasikeitimų saloje yra, nepaisant to, kad ir pats keliavai. Koks mūsų rezervatas. Aqua Affinity padeda greičiau maininti. Po vandeniu, ne? Jo, daug greičiau maininti. Oh, okay. Aš šiui vis tiek norėčiau dar nuvaryti tą gauti. O tu kaip vadinasi water breathing? Ne, čia potion water breathing. Jo, dar bet Aqua Affinity padeda maininimui jis tada. Aš ko gero greitai nori plaukti kartu su manim ten tą rasti dalyką. Ta šita. O, oh, palauk dabar, jeigu aš atsisakysiu, aš labai nemandagiai pasirodysiu. Pameni tą dalyką, plaukiojimą ir vemt vertimą. Ir visą kitą, aš turiu pabaigti šitą kalną. Nori, okay. Nenori išsikepti viską, susidėti ir visą kitą, tai, gerai, tai nori pabūti viškis saloj. Tu dabar nepasiklyd, nors tau geriau sekasi su navigacija. Wow, ir kiek sugar canes pristatėjai. Tai galėsim dar paieškoti lobių kartu. Okay. O, dar vienas požymis. Povandeninė šventikla. Povandeninė šventikla? Ja. Neva, ne. Monumentas? Ne. Mhm, o, supratum. Gavau meškerę su lore. Nice. Aš turiu Luck of the Sea. Tai su kryžminu šitas jau mes turime kaip ir tokį visai neblogą kombinaciją, ne? Jo, ja, jo. Ja. Na ką. Aš esu vėl šitoje vietoje, zdarova. Mėginsiu tave iškasti. Radau, wow. Radai lobę? Eik tu savo. Ką radai? Net toj pala, pirma reik dabar paskaičiuoti viską. Gerai, pradėkim nuo to, kad radau 5 emeraldus. Radau 6 auksinius.
6 geležies, žuvies, odinį šarvą ir radau TNT 4. Ar kažkas panašaus. Geras toks radinys, sakyčiau. Jo. Pretty good. Aš tai va kaip reikia škot, reikia sulyginti snapelius. Kad ir ką tai reikštų. Snapelius sulyginti. Interpretuot galima daug ką. Vištytė nusileido į šachtas. Sako, pažiūrėsiu, ką jūs čia veikėt. Neturi ką. Sako, nuo šiol aš šachtininkė. Na, aš šachtininkė, bet šachmatininkė. Dabar jinai kaip ir įkrito, tai nebegalima bus jas parvesti į viršų. Problematiška višta, nu. Dabar tikrai negalės išlepti. Visur du blokai visur. Okay. Oh my god. Oh my god. Lova. Lova. Padėk. Lova. Trys. Lova. Aš negaliu įeit. Šiaip aš turiu strelių daug, galima sušaudyti jos. Jesus Christ. Reikia man užvalgyti. Stresinis valgymas. Taip ir nutrunkė. Mes turim vieną lovą, ne? Jie tave gaudo, manęs ne. Kur jūs? Vieną pataikiau į subinę. Jie trys. Ja. Ir visi jie tave gaudo. Tik tave. Okay. Karina. Susiko. Wow. Nespėjau. Kur jisai? Ant namo stovą. O, opa. O, au. God damn it. Vienas parskrenda. O ką tas potion daro iš jų? Geras, geras, geras. Vienas beliko. Prosta. Prosto gelį. Pareina. Opa. Jei, membrane. Nice. Aha. Kažką galėsim daryt. Man taip atrodo slow falling ar kažkas tokio. Kažin ar užsiskaitu, jeigu aš paguliu lovą. Jo, paliku, paguliek lovai. Viskas užtenka, man taip atrodo. Na, reikia tikėtis. Fuh. Here we go. Let's enchant. Na ką, pats pirmasis enchantas. Efficiency 3 and breaking 3. Neblokai. I'm breaking. Efficiency... Oh, kažkur burbuliuoja. Žiūrė. Kur? Tau rodo? Tas geras. Jo, man rodo kiaulį išlindusi iš sienas. Bet ne, mėgsta kišt galvą. Kur? Kurioj vietoj? Wow. Ok. Ir žiūrėk. Čia zombis. Pareina. Atsargiai tavo mane! Pasitrauk! Oh, tenisą žaidėm. Kiek vėžlių mirė dėl šitos neapdairios klaidos. Eina, sako, kaip čia negerai. Nemaža skilutė ir paršelis. Palauk, reikia šitaip uždėti pirmą. Paskutinis enchantas. Ai, dar vieną enchantą darysim. Trūksta. Tik efficiency 2. Shit, mate. Užtruko du levelį iki trečio. Labai gaila, kad dead koralai neatsigauna, man taip atrodo silk touch'o reikia.